Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivot. Nuomoja vandeniu išbėgti. Čia nepadaryta, nesuprojektuota, nėra projekto. Uždėtas tinkas palikta vata, tai kad čia suprasti. O čia tai tikrai taip neturi būti. Ir prielaja turi. Dėl šito lango, iš pradžių jisai sakė, kad čia galima, bet aš taip išvarčiau, kad galima mes netikrysim ir nieks čia sakė pridavinėjant namą jų netikrinti. Kaip va, konstrukcija ir čia yra maža ko 5 aukštas, ar ne? Bet taip yra visur, ar ne? Tikriausiai, va, konstrukcijos. Girdit, koks, jeigu vėjas stipresnis, va. Taigi čia turėjo būti tvorelė pagal projektą, bet patvirtino Angos tos irgi jos neužsidengs, ar ne? Kaip suprantu, tai čia va, mažas vaikas gyvena, tai ir žodžiu pagal projektą nieko negali būti. Kaip reaguoja į specialistų darbus, ar ne? Kad jau patys imasi darbus daryti, nes matom, kad čia va irgi visur pridaryti. Dabar pafilmuokit, kur ažūras tas va. Čia turėjo būti irgi eiti balkonas iki pat sienos, nes suprojektuota balkonas. Šitas ar neturėjo Taip, iki pat eiti, nu. eiti iki tenai, ar ne? Nesuprojektuota. Ir čia buvo nesuprojektuota, tai čia pabraižė. Išsikišus ten kokiais keliais centimetrais mažiau negu šitą, čia kažkaip įdomiai suprojektuota. Net va prispausta. Nuolydis, čia mažesnis ir didesnis. Šitas mažesnis, na tai. Bet čia atrodo, kad ir mažesnis tas, bet vis tiek lygiai taip pat kliba, ne? Neužsirakina, matot, neužsirakina. Pastoliai nardyti jau. Neužsirakina, va šitie turi užsirakinti, sakė sureguliuos, matot va. Ir namuose gyvena mažas vaikas, įsivaizduokit, čia kaip čia jisai gali baisu net išleisti jį kažkur tai palikti namuose, nes gali iškrist paprasčiausiai atėjęs, ne? O man tai baisu. Aš tai bijaučiau iš tiesų. Ai, nesau. Ir inovacija pas kaimynką. O, kaimynai, matosi viską. Nu, čia tikrai labai įdomu. Saugi kaiminystė. Saugi kaiminystė, taip. O tai ką jūs matėt vakar, sakėt? Ką vakar, va šitas paprasčiausia plokštės, o tie. Kur iš lauko, ar ne, dengia? Čia sako atliekos, čia mes vežam utilizuoti. Su savo mašinom vežam utilizuoti. Ir medžiagas, ar ne kitas, ar ne, nes buvo kalba. Taigi vežė ir šitas, ir vatą vežė viską. Kas tik tai papuola po ranką. Nu, o va to pakas 70 litrų skaičiuojant. Tai nepigu? Nu taip. Nepigu. Tai reikia paskui išsilyginti paskui. O paskui išsilyginti pinigų neturi jie. O tai jūs bandėt kur nors kreiptis, sakyt, ką nors, kad jie ten... Aš pas juos pačius ir vakar, sakau, taigi vyrai, tai mes čia, sako, vežam utilizuoti. Nu įdomiai, paklausėm. Tai laba diena, šitą šaltą dieną. Iš tiesų esame prie jau nekartą būtų objekto, prie Kokolos 9 namo, kur panašu renovacija, kuri turėjo baigtis sausio 14 dieną, vis dar vyksta ir pabaigos toli gražu nematyti. Turim namų aktyvistą, pirmininku gal ne čia mes tik kaip atstovas. Atstovas namų, kuriam rūpi, kaip vyksta procesas. Sutartis buvo pasirašyta beveik 2 milijonams litų ir kiek turime pavyzdžių, kad kitur namai už tiek pinigų padaryti kuo puikiausiai ar ne, o mes šitoje vietoje turim tikrai didelių problemų. Ir problema gal yra tame, kad buvom ir butų ūkyje ir buvo kreiptas į būsto energetikos taupymo agentūrą, dabar išsiųstas raštas yra ir aplinkos ministerija, ar ne, ir savivaldybė taip pat situaciją žino, aišku, nesulaukiam atsakymų, ar ne, gyventojai jau palūkanas moka, kiek teko matyti, kiek teko kalbėti, kad pridėjus palūkanas ir tiek, kiek moka už šildymą, tai pernai tuo pačiu metu lygiai tokį šaltą mėnesį gaunasi, kad šiuo metu moka brangiau, ar ne, tai va tas
projektas, tas namo renovacijos visas procesas, ar išeina į naudą, ar tai yra tik tai kažkieno pasipinigavimas, tai manau atsakymų ieškoti nereikia, ar ne? Tai reiškia, kad kažkas tai iš to uždirba, o žmogus, kuris gyvena tam name ir moka už šildymą ir visus mokesčius, na, yra tik tai, vadimkim, melžiama karvė, ar ne? Tai galbūt jūs trumpai pasakykit, kokia dabar situacija su renovacija, kokie darbai turėjo būti padaryti, kurie yra nepadaryti ir galbūt tada konsultuosimės su teisininkais, kaip mes galim jums padėti, kaip namo gyventojams ar ne, kurioje vietoje, kad galų gale pasiekti tą rezultatą, kurio buvo tikėtasi pasirašant sutartį. Sutartis buvo pasirašyta 2014, sausio 14. Leidimas renovacijai gautas Liepos 29 ir aikštelė patvirtinta kažkas spalio 3. Faktiškai praėjo beveik metai laiko, kol prasidėjo darbai. Ir mes iš pat pradžių, kai gavom projektą jau patvirtintą, pamatėm, kad daug darbų už 560 000 litų nėra suprojektuota. Tai, kas investiciniam plane, nėra techniniam darbo projekte. Kreipėmės ir į savivaldybę nesykį, rašėm čia laiškus ir aplinkos ministeriją, ir net ir prezidentė Grybauskaitė, ir premjerui Butkevičiui, ir mes gavom iš Kauno apygardos prokuratūros atsakymą, kad mūsų čia nepagrįstos pretenzijos, kad mes esame neteisūs. Bet kaip rodo turbūt šios dienos situacija, vis tik tai, kad mes vis tik buvom teisūs. Tada pažadėjo nupirkti likusius darbus, tai būtent liftą, rekuperacinę sistemą vėdinimo ir saulės kolektorius. Bet problema ta, kai pirko visą projektą, aišku, visą investicinį planą, ir nupirko brangiau, kadangi jį pirko kaip visą investicinį planą. Po to apsižiūrėjo ir nutarė nevykdyti būtent tų darbų už 560 000. Dabar padarė pirkimus antrus, nors faktiškai jie neteisėti teisiškai, nes pažeistas konkurencijos įstatymas, nes jie pirko už mažiausią kainą ir mes su to sutinkam. Bet po to antrą kartą vėl paimdami mūsų sąskaitos pinigus, jie praktiškai paėmė maksimalią kainą. Ir gavosi, kad planas investicinis vykdomas ne pagal minimalią kainą, bet pagal maksimalią, bet nebesudedant tos kokybės medžiagas ir tos kokybės įrengimus. Sąmatos nėra, mes prašėm, aiškinama, kad darbai vyksta be sąmatos, kas labai keista. Darbų grafiko taip pat neturėdavo, tas grafikas būdavo jo paprasčiausiai net ir nesilaikoma, kuris parašytas, matom, bet darbai nevyksta, nuiminėja pastolius. Darbai nebaigti, balkonai nebaigti. Iš anos pusės, iš šitos pusės palangių nėra, irgi nebaigti balkonai. Projektas, nors mums Orlistos direktorius Kęstutis Gudynas aiškino, kad jis ekspertuotas, ekspertizės akto byloje nėra toj techniniam projekte. Ir matom patį projektą tokį visiškai žalią, kaip čia darbų vykdytas jau 4 pas mus dirba ir 2 techninis prižiūrėtojas, tai pavadino tą pirmo kurso studento lygio projekto. Pavyzdžiui, balkonai nesuprojektuoti, pačiam projekte nėra kaip pabaigti balkonus, už tai jie nepabaigti balkonai. Balkonai nebaigti, neuždengti, kaip angokraščius, kaip palangės montuoti projekte irgi nebuvo. Ir patys darbininkai nekvalifikuoti, tai firma neturintis sąrašinio savo darbuotojų kvalifikuotų sąrašo, kaip sakant, darbuotojų kolektyvo. Kviečianti turbūt iš darbo biržos, nemokančius, ir čia visą laiką ant mūsų namų vyko mokymasis. Faktiškai darbininkai mokėsi, kaip daryti. Už tai, pavyzdžiui, palangių skarda sulankstyta, išlankstyta, subraižyta, kai paklausėm, sako, neturim skardininko. To paklausė, to neturim. Čia dirbo Lenkai dar blogiau dirbo, tai jų atsisakė. Neįdavau su jais ir susikalbėti, Lenkui noriu paaiškinti, kad čia blogai, bet Lenkų kalba, tai, filmą galiu žiūrėti, suprantu viską, bet kalbėti yra kas kita.
Skambinau techninį, kai pamatėm, kad nuima pastolius iš tos pusės, skambinau techninį prižiūrėtojui, jis pasakė, man tai nerūpi, čia firmos reikalas, tie pastoliai stovi ar nestovi, aš balkonų tų nepriėmęs, jie neužaktuoti, jie nepriėmęs tų balkonų ir kaip jie nori, tegu kraną samdosi, dar kažką daro, įsivaizduoju, kaip čia kraną pasistatė jie kiekvieną balkoną, dar Lietuvoje turbūt tokio dalyko nebuvo. Jaučiame, kad pinigų neturi, turbūt jau firma, jau tiesiog išvaistė tos mūsų pinigus. Nes kiek teko kalbėti ir darbininkai negavę, ar ne? Negauna darbininkai atlyginimų, nekokybiškai įlają stogo įstatė, sulieti butai, čia iš viso buvo užlieti. Daryta nuostolių žodžiu. Padaryta nuostolių už... Čia ta avarija įvyko pernai Liepos 20, tai va 6 mėnesiai dar nesuremontuoti butai ir nesiskaityta su užlietų butų gyventojais. Aiškina, kad neturi pinigų. Tai aš pasakiau vadovybei, kad jeigu jūs nesugebat suremontuoti vieno buto, tai kaip visą namą surenovuosit. 1-2 kambarių butą. Ir dabar nueisim į tą butą, pamatysim, kaip tenai. O kaip iš tiesų jūs esat ne bendryje, jūs esate ar ne pasirašę sutartį kiekvienas butas su butų ūkiu, ar ne, kad jie yra administratorius namų ir kaip sekasi su jais, nes iš principo tai jie turėtų ar ne rūpintis visų projektų. Aišku, yra techninis prižiūrėtojas, kuris taip pat reaguoja ar ne į visus darbus, kas žiūri, ką ar nepriimt, ką nepriimt, kas blogai, kas gerai. Bet, iš principo, užsakovas yra butų ūkis. Butų ūkis atstovauja Vaidmantas Pabedinskas kaip atstovas mūsų namui, bet tik visa mūsų nelaimė, kad jis atstovavo ne namo gyventojų interesus, bet Orlistos interesus. Ir kai vykdavo pasitarimai, tai praktiškai būdavo bandoma teisinti broką ir dangstyti tą broką. Kvietėmės bent kelias komisijas, jos taip ir rado tos trūkumus, bet komisijos išvažiavo, o brokas toliau buvo daromas. Nes mes prisimenu iš tiesų aplinkos komitete taip pat svarstėm šitą klausimą, buvo ir jūsų atstovai atėję, ar ne, ir tas problemas iškėlėm, ir savivaldybės taryboje buvo kalbama, bet panašu, ar ne, kad ir savivaldybės administracija jokių kažkokių sprendimų, ar ne, kad kažkaip tai įtakoti, ar ne, kad būtų atkreiptas dėmesys, ar ne, taip ir nieko nebuvo, ar buvo kažkoks atsakymas iš kažkur, tai kažkas dar papildomai būtų atvažiavę, nes iš principo tai turėjo būti daryta kažkokia įtaka ar ne tam pačiam butų ūkiui, nes tai yra savivaldybės ar ne įmonė, kuri žiūri, kuri būtent administruoja tuos namus, nes čia gyventojų interesas realiai buvo pažeistas, ar ne? Čia buvo iš pat pradžių, tai buvo pažeistas interesas, kadangi kai mes kreipėmės, dar buvo darbai nepradėti. Buvo galima pagal viešųjų pirkimų įstatymą, jeigu firma laimėjusi konkursą atsisako vykdyti darbus arba nepilnoje apimti vykdo, automatiškai laimėtojų tampa antrą vietą pasiūliusi. Ir buvo firmos, kurios buvo antrą vietą laimėjusios, turėjo savivaldybė turbūt apsvarstyti ir kad imtųsi darbų tą firmą, kuri buvo antroje vietoje pagal... Kompetitinga. Kompetitinga. O lista pasiūlė 1 588 000, o ta, kuri buvo antroje vietoje, 1 700 000. Nedaug ką ten daugiau pasiūlė ir jie, kaip jie kalbėjo, mes būtume padarę viską. O mums pasakė, kad mes perkam tik tos darbus, kurie yra CPO katalogė. O skambinau aš ir aplinkos ministerija juristui, ir viešųjų pirkimų juristui. Tai viešųjų pirkimų juristas pasakė taip, kad jie po to, kai nupirko CPO katalogio darbus, po to turėjo per viešus pirkimus nupirkti liftą, rekuperaciją ir saulės kolektorius. Jie to nepadarė, aiškindami, kad mes darysim tik tai, kas katalogė. Ir mes matom, kad tie namai, kurios atstovauja ne butų ūkis, o bendrijos, jos viską nusipirko. Draugystė 20 kalbėjau su bendrijos pirmininkė, jis sakė, taip, sako, 4 pozicijų CPO katalogė nebuvo. Mes nusipirkom, kas mums reikia CPO katalogė, ir po to per viešus pirkimus nusipirko. Jie nusipirko 2 liftus ir visą kitą įrangą, kurio tą patį galėjo padaryti ir mums. Paprasčiausiai nutarė matyti tas pinigų skirtumą pasiimti, kurį jie išlošė, kaip sakant, nedarydami tų darbų.
ir mes likom, kaip sakom, ant ledo. Be lifto Ir be lifto, be rekuperatorių. Dabar aišku, tas pinigų tos sumos, kur liko, nebepakanka, nes jie 260 000 litų nupirko brangiau negu tų darbų vertė, tos, kurie jie pirko. Jeigu turėsime omeny tos katalogo darbus, CPO. Jeigu jie skaičiuoti viso investicinio plano kainą, tai jie nupirko 16% pigiau negu investicinis planas, tai maždaug atitinka Lietuvos, maždaug net ne vidurkį, Lietuvoje maždaug 20-25% pigiau yra perkami tie planai, kadangi investiciniam plane maksimalios yra kainos, maksimalios rinkos, prekių ir darbų kainos. Jie nupirko tik 16, kad jie dar kaip sakant, nenusipigino tikrai, jie turėjo viską padaryti. O kai jie viską nepadarė, dabar mes pinigų nebeturi firma, kas padengs mums nuostolius ir kas iš viso pabaigs tą namą. Mes galim 5 metus dar mokėti palūkanas, tuščiai jų mums niekas negražins, nors faktiškai turėtų grąžinti, ar Butūkis, ar Orlisa, nes pratesimai neteisėti buvo ir dabar pratesimas įvyko, darbai nevyksta, kaip matot. Ir mes norėsim turbūt, kad mums tą sumas palūkanų, kurias sumokėjom, kad mums gražintų. Čia reikės, aišku, konsultuoti su teisininkais, pabandysim pasikalbėti, ar ne, ką jie atsakys. Na, o dabar galbūt pasižiūrim į tuos... tą mūsų stebuklą. Ar ne, ką mes turim iš tiesų. Taip, būtent vidurį žiemos atkasti pamatai, mums pasakė, kad šiltins, kad atšils oras. Kiek žinau, 16 buvo, galbūt čia Lietuvoje čia praeitą naktį. Tai nežinau, ar iškels pamatus, ar ne, skambinom ekspertams, sakom, negalima atsakyti, be pavasario pakels pamatus ar ne. Tai stiprybės jums žodžiu dabar ir tada žiūrim, ką atsakys šiam visi, ar ne, į tuos mūsų pastebėjimus. Jau faktas yra. Duosim ir merui susipažinti su medžiaga, nes jau praėjo kiek laiko, kaip mes kalbėjom, ar ne, komitetus. Dabar yra antras pratęsimas, kurio mes nematėm, ar ne, ir jūs nematėt. Ir darbuotojai, kol mes čia vaikščiom, jau visi pabėgo, dabar yra 11:30 dienos. Tai, gal pietus jiem, bet panašu, kad su viskam, ar ne, išsikraustyti. O tai kam tada darbų grafikas buvo atsakyta, mums į klausimą dėl darbų grafikų, bet kad jau čia nieks nesakė. Jo, tai žodžiu situacija tokia, laukiam ekspertų ar ne, ką teisininkai pasakys ir bendradarbiausim. Ką galim padaryti? Kaip gelbėti dar? Tai va turim pavyzdinį Nes jokia kita firma nesiėmė.